Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Prie smetonos. Sveiki, mėlieji radijo klausytojai. Vėl su jumis laida prie smetonos, Žinių radijo ir Vilniaus universiteto filologijos fakulteto. Šiandien mes nutarėm pakalbėti apie labai tokį įdomų, netolygų, keistą dalyką. Teisinę arba juridinę lingvistiką, arba paprasčiau tarant, kada žodis išskrenda iš virblio, o jaučių sugrįžta. Mes puikiai žinom, kad žodis yra kaip daiktas, mes puikiai žinome, kad žodžių kaip su lazda galima ir trinktelėti, ir turim puikiai žinoti, kad už tuos mūsų veiksmus, net ir žodinius, anksčiau ir vėliau reikia atsakyti, kam prieš Dievą, o kam prieš teismą. Tai va todėl šiandien mes susitinkame su mūsų fakulteto absolvente, ne šiaip su absolvente, o visiems tiems, kurie kada nors susidurs su filologijos fakultetu ir kad žinotų, ką dirba mūsų specialistai. Mes jau aptarnėjom tokią vieną kartą temą, ką veikia lituanistai, bet va dabar vieną turime. Tai Lietuvos teismo ekspertizės centro lingvistikos teismo ekspertė Miglė Keturkienė. Labą dieną. Ir mums talkina mūsų, kaip visada, doktorantė Samanta Kietytė. Beje, turbūt neišduosiu paslapties, kad ji irgi yra prisiekusi teismo ekspertė. Tiesa, dar visiškai Sveiki. Jauna, šį rudenį prisiekusi, taip ar dar net šiais metais. Žiemą. Žiemą prisiekusi. Va, taigi, kaip visada pradedam kalbą nuo mūsų studentės, doktorantės, Samantos. Taigi, ir viena teismo ekspertė, ir kita, aš jau net bijau kalbėti, nusišnekėti. Ką reikia daryti, kad žodis jaučiu nesugrįžtų mano? A, tai aš vis plepu, kartais leptelniu, ko reikia ir ko nereikia. Mane net fakulteto etikos komisija svarstė už šnekėjimą, ką reikia ir ką nereikia. Samanta, kaip tau su tuo teismu ir kalba? Na, pirmiausia, tai turbūt reikia laikytis padorumo. Tada nebus jokių problemų. Ribos neaiškios. Taip, bet gal vis dėlto pirmiausiai gal apsibrėžkime truputį objektą, apie ką mes čia kalbame. Tai, Miglė, tavęs tada bandysiu klausti, tai kur yra tos teisės ir lingvistikos sąsajos ir na, kas iš viso per daiktas yra ta teismo lingvistika arba juridinė lingvistika? Taip, terminų yra labai įvairių, yra ir juridinė lingvistika, ir teismo lingvistika. Tai iš esmės tai yra taikomosios kalbotyros šaka, kuri tyria būtent tą vartojamą kalbą teisės rytyje. Ir galima sutikti iš tiesų tokių įvardyjimų, tikslesnių kaip kriminalistinė teisės lingvistika ir nekriminalistinė. Jos iš esmės skiriasi... Konflikto lingvistika dar yra. Taip, bet va, būtent ta kriminalistinė, jinai kuo skiriasi nuo nekriminalistinės. Tai jie jau padeda atskleisti tam tikrus nusikaltimus susijusius su kalba. Pati nekriminalistinė, tai aš tokį vėl pavyzdį galėčiau pasakyti, susiedama su šiandieninėmis problemomis, tai tarkime kalbos analizė, kuri padeda nustatyti asmens kilmę. Tai čia yra svarbu, pavyzdžiui, siejant su problemomis dėl migracijos. Terorizmo. Taip, arba terorizmo. Taip, kai būtent yra poreikis nustatyti, iš kur tas asmuo yra kilęs ir tam yra pasitelkiama kalba. Tai čia taip paprastai apsibrėžiant. Daugiau... Nu, aš tai iš karto pasakyčiau, kad pavyzdžiui, imkime tokį dalyką žinutės. Žinutės rašom kalbą, žinutės, ir vat neseniai buvo Amerikoje byla, rašė jaunuoliui invalidui, mergina žinutės, tu šok per langą, nusižudyk ir panašiai. Ir jis tai padarė. Kaip čia dabar? Kalba, ką nors šį įtakos turėjo ar neturėjo. Va būtent kalba kaip nusikaltimas. Kalba kaip nusikaltimas, taip jį gali būti, nes daugelis galvoja apskritai, kad galima nusikalsti tik veiksmais.
bet taip nėra. Ir ta patarlė, iš tikrųjų, jinai puikiai iliustruoja, kad žodis jisai gali ir žeisti, ir žeminti, netgi raginti, jeigu tai yra raginimo kalba ir panašiai. Bet iš esmės, at, jeigu kalbėtumėm dar apie tas rytis, tai teismo lingvistika apima tokias tokius na, du pagrindinius tyrimus, tai autorystės tyrimai, kurie yra kaip identifikaciniai tyrimai, identifikacinė ekspertizė, kurios pagalba yra identifikuojamas asmuo, būtent kalbos analizės pagrindu. Ir kita atkryptis, tai būtų tokie, kaip pasakyt, kalbos aktų tyrimai, kurie yra apima tuos, ką jūs minėjot, kad gali kalba žeisti, tarkime, tai dėl garbės orumo įžeidimo bylos yra, dėl grasinimo terorizavimo, dėl šmeižimo, dėl tos pačios nesantaikos kurstimo, na viskas, va, tie visi nusikaltimai, kurie yra būtent susiję su kalba, apima tuos kalbinius aktus, kalbinių aktų tyrimus. Čia ir neapykantos kalba. Taip, iš tiesų, jeigu apie žiūrėtumėm, ją dabar daug šnekama. Taip, čia iš tiesų galima ir paminėti neapykantos kalbą, na, teisiniai srity neapykantos kalbos termino, kiek žinau, jo tokio kaip ir nėra, bet dabar iš tiesų tas yra bangos kalbėti apie neapykantos kalbą ir aš iš tiesų labai džiaugiuosi, kad yra pradedama kalbėti šią temą, nes mes ir patys, Samanta galėtų paantrinti, dabar iš tiesų gaunam daugybę tokių tyrimų, kurie būtent galima net ir juos ir pavadinti neapykantos kalbos tyrimais. Jie dažniausiai yra siejami su nesantaikos kurstymu, tai yra pagal baudžiamąjį kodeksą būtų 170 straipsnis, antra, trečia dalis, kur būtent reikia nustatyti, ar tarkime, asmenį ar asmenų grupę, kuri yra pažeidžiama asmenų grupė. Tarkime, jeigu kalbėtumėm apie šiandienines problemas, tai būtų LGBT grupė, bendruomenė. Tai ar ta vat grupė būtent žemina, niekina kalba? Būtent tuo pagrindu. Taip. Nes, taip. Na, čia vėlgi reikėtų labai atskirti. Čia nėra taip, kad dabar nieko negalim pasakyti blogo apie gėjus. Apskritai, kad jeigu žmogus jeigu yra... Jeigu man jie nepatinka. Jeigu žmogus yra homoseksualus, tai nereiškia, kad mes negalime jo, nežinau, net ir kažkaip negražiai pavadinti, bet jeigu pagrindas yra grinai jo orientacija, tai va tada jau čia yra, na, jeigu yra žeminama arba niekinama būtent dėl to, arba skatinama, nežinau, susidaroti, imtis kažkokius smurtinių veiksmų, taip, būtent dėl jo priklausimo šiai grupiai. Taip. Ir čia tą reikia labai atskirti, nes aš labai matau irgi kažkaip ir visuomenėje tokio kažkokio nesupratimo, kas čia per dalykas yra. Taip, tų grupių yra ne tik tai dėl seksualinės orientacijos, dėl tapatybės, tarkime, galbūt dėl rasės, dėl kilmės. Na, čia nesunku išvardinti, LGBT, taip, negrai, žydai, čigonai. Dar moteris nepamirškite. A, moteris mes mylim visi, kas čia dabar. Šiaip tame straipsnėje yra lytis, taip, pagrindas paminėta, bet kažkaip bylų dar nelabai turėjom. Nu, čia lygių galimybių tyria yra įstaiga. Yra, taip, taip, bet mes galėtumėm irgi tirti tokius tyrimus, bet dažniausiai dabar ateina būtent tie tyrimai dėl LGBT grupės. Būna dar dėl kartais tokiom bangom apie žydus būna irgi, tai, dėl tautybės, tai, semitizmas. Tai tada dabar truputį konkretinam. Iš pradžių primenu, kad tai yra laida prie Smetonos, žinių radijo ir Vilniaus universiteto filologijos fakulteto laida. Taip pat primenu, mėlėjai klausytojai, kad yra žinių radijo programėlė, kurioje jūs galite mūsų kalbama tema užduoti klausimus. Taigi, čia jau du klausimai rutuliojasi. Pirma, tai kuo iš tikrųjų užsiima, kaip iš čia vadinasi ta jūsų įstaiga, Lietuvos teismo ekspertizės centras. Anksčiau institutas buvo, tai aš dėl ir painėjusi. Lietuvos teismo ekspertizės. Mes dar vaikai turbūt buvom. Negimė. Jūs čia nepriminkit mano senatvės. Jūs jau mane, taip sakant, amžiaus pagrindu diskriminuojat. Taip, yra diskriminacija. Nu va, taigi Lietuvos teismo ekspertizės centras pirma, kuo užsiima, antra, o kaip tai teisinė arba juridinė lingvistika, aš apskritai radusi čia naujas dalykas, vienas. Nu, pradėkim nuo centro, Lietuvos teismo ekspertizės centro, mūsų lituanistės ten dirba, ką jos ten veikia?
turiu sakyti, geria kavą. Geria kavą ir dėlioja savo ražėlės. Tai iš tiesų, jeigu grįžtumėm, tarkime, prie istorinių tų ištakų, tai kaip jūs minėjote, tai buvo anksčiau institutas, jisai ta įstaiga vėliau persivadino į centrą, tai buvo maždaug nepriklausomybės laikotarpio, prieš tai buvo institutas, jis buvo įkurtas apie, man atrodo, 61 metais. Tai yra, manau, pakankamai seniai. Ir iš tiesų, jeigu pasiskaitytume ir enciklopedijoje netgi parašyta apie mūsų įstaigą, gali žiūrovai klausytai pasiskaityti visą istoriją, tai jeigu kalbėtumėm iš lingvistikos pusės, tai autorystės ekspertizė, ką aš ir minėjau, ta identifikacinė ekspertizė, ji buvo iš tiesų viena iš pirmųjų. Ir labai didelį indėlį įdėjo viena mūsų ekspertė, kuri davė pradžią netgi autorystės ekspertizei, siejant ją su lietuvių kalba. Tai būtų, nežinau, girdėjot, buvo specialistė Ona Dambrauskaitė. Tikrai, Samanta, tai skaityti. Kai mokiausi. Tai iš tiesų, ji labai įdėjo didelį indėlį į tai, kad būtent institute būtų atliekamos autorystės ekspertizės. Ir, na, iš tiesų, autorystės ekspertizė, jeigu mes toliau kalbėtumėm apie ją, tai kaip ir minėjau, yra identifikacinė, ką tai reiškia. Tai reiškia, kad mes kaip ekspertai imame kokį nors kalbinį objektą, tarkime, na, kaip pavyzdį galiu pasakyti, tarkime, gauname kokį laišką ir turime nustatyti jo autorių. Dažniausiai, nustatant autorių, identifikuojant jį, tyrėjas, užsakovas mums pateikia ir įtariamųjų rato nuo tų asmenų pavyzdžių, kalbos pavyzdžių. Tai tarkime, būna tokie klausimai, ar tą laišką parašė Jonas ar Petras. Na ir mes gaudami visą tą medžiagą, mes atliekame tyrimą. Tai su pirma įsitiriam laišką, pasižiūrim, kokie ten yra specialieji tie identifikaciniai požymiai. Tada išsitiriam Jono pavyzdžius. Irgi gali būti įvairūs pavyzdžiai ir laiškai ir atvirukai ir nežinau, viskas. Viskas, kas yra parašyta, pasakyta ir panašiai. Tada Jono ir atliekame lyginamąjį tyrimą ir žiūrime, kur sutampa tie požymiai ir nustatom, tarkime, kad čia yra Jono rašyta ir duodam išvadą, kad tą būtent laišką parašė Jono. Ir gal net, sakyčiau, gal net neparašė, o sukūrė. Sukūrė, nes, taip. Nes rašysena yra visai kita ekspertizė. Sušis. Jis gali būti padiktavęs. Taip, ir jis gali būti padiktavęs. Čia vėlgi, taip. Kadangi jau čia taip nuėjom į kitos autorystės, šiek tiek nuslydom, bet gal tada šiek tiek ir pasiplėtojam šitoj srity. Tai kokie būtent tie požymiai? Nes aš įsivaizduoju klausytojai, galvoju, kas čia per požymiai galėtų būti. Tai kas būtent yra tyriama, iš ko galima tą autorių nustatyti? Tai jeigu labai paprastai kalbant, tai mes žiūrime iš tiesų tokius požymius kaip kalbos klaidos. Kalbos klaidos gali būti įvairios tiek dėl nemokėjimo pačios kalbos. Bet klaida kaip sisteminis dalykas yra nesisteminė. Tiesiog mes žiūrime tuos nukrypimus nuo normos, kaip sakant. Yra ta norminė kalba ir žiūrime, na, tuos nukrypimus, tai yra klaidas. Ir dar yra kalbos savitumai, tai tarkime, žmogus, nežinau, labai mėgsta vartot kokius nors įdomius frazeologizmus, renkasi tam tikrus žodžius, tai čia vat leksiniai, tarkime, morfologiniai, sintaksiniai variantai, tie visa sinonimika ir panašiai. Tai nu, dvi dalys, tai būtent klaidos ir kalbos savitumai. Taip, nes mes iš ties tą patį, tarkim, reiškinį galime kiekvienas įvardinti skirtingai. Čia, tarkim, ir žargono skirtumai gali būti, na, nežinau, ten koks nors dviratis, esu pastebėjus, kad Panevėžy mes sakom dvirka, o Kaune esu girdėjus, kad sako difas. Visiškai teisingai. Ne, čia aš kaip tik man šovė į galvą ištraukti labai visiškai neutralų pavyzdį. Jeigu Jonas yra iš Suvalkijos, Petras yra iš Aukštaitijos, ir jeigu matome tekstą, kuriame parašyta ne mes, ne mudu einame, o mudu einava, aišku, kad tai siesime su Suvalkija. Jeigu parsinešė pieną tarp butelių, tai aišku, mes tai susiesime su
Aukštaitija, įda ne bet kaip, o su Utena iš Pautenas greičiausiai. Arba Panevežiu, mes irgi verdam sriubą tarp puodo. O, susijęsime su šitais. Va, iš karto išsiduoda. Nusikaltėlis gali būti, kad ir labai gudrus, bet kalba vis dėlto yra mums kaip švarkas. Nes tai yra, ir tai yra labai natūralu. Šlipsas, mes kartais net, nu, mes nelabai... valdome taip, kaip mes kalbame. Jeigu tai yra natūrali kalba, tai tie požymiai jie tiesiog taip, na, išlenda. Ir tada mūsų užduotis yra tiesiog juos surinkti ir padaryti sistemą. Analizė surankyti. Čia iš tiesų dar susiečiu vat, tą individualų stilių su tokia savoka kaip idiolektas. Tai kiekvienas mes tiesiog turime savitą stilių. Ir tai yra mūsų vat, tas stilius, kuris identifikuoja būtent mane. Ir mano, vat, ta kalba, jinai atskiria, išskiria mane, pavyzdžiui, nuo Samantos. Mes rašome, tarkime, ekspertizes, na, stengiamės laikytis tų visų reikalavimų ir panašiai, bet mūsų vis tiek stilius ir skiriasi. Ir tą pastebi netgi mūsų valdžia, nes sako, ai, vat, čia jau Miglės rašytamas, o čia Samantos. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad ir patys net žmonės, jie jaučia tą kalbą ir jie gali net kartais pasakyti. Net nespecialistas gali suvokti. Kad kažkas čia kitaip. Taip. O kaip specialistas, tai iš tiesų mes dar žiūrime ir tokius smulkmenas, atrodo, kad visai jau čia žmogus net nepagalvoja, net nesąmoningai, tarkime, kai kurie žmonės padeda, čia jau mano būtų tas požymis, vietoj daug taškio aš mėgstu padėti tokius tik tai du taškelius. To trečio man nereikia. Nenoriu. Ir čia vat, jau yra vat, vienas iš tų tokių vat, požymių, kuris jau gali rodyti, aha, čia jau yra tas toksai specialusis požymis, kuris gali būti identifikacinis būtent mano kalbos stiliaus. Greičiausiai tie nesamoningi požymiai daugiausiai ir išduoda žmogų, nes žmogus visada mąstydamas, kad jis elgiasi kažkaip ne taip, jis masto ir kaip tai nuslėpti ir gali bandyti keisti kalbą. Tai va, yra dalykų, kuriuos mes nesamoningai sakome ir va, jie labiausiai mus išduoda, ar ne? Taip, be abejo. Yra, aišku, tokių žmonių, kurie, na, tarkime, kažkokiais blogais sumetimais nori pakeisti kalbą. Bando iškraipyti, kažkaip klaidų pridaryti, kad atseičia ne aš. Taip, ir dar kaip jie nekalbos specialistai, tai jie padaro tas klaidas tokias, na, kur tiesiog, na, tas žmogus, apie kurį mes šnekam, tarkime, jis negalėtų padaryti tokios klaidos. Ir va, čia mes atsigrėžėme į istoriją. Yra tokia Evanso byla. Galite pakomentuoti, Malija? Taip, jinai iš tiesų buvo pirmoji byla, kurioje buvo pavartota ta savoka, teismo lingvistika. Čia maždaug kokie metai? Irgi apie 60-tieji. 67-tieji, 80-tieji maždaug. Taip, 60-70-tieji metai. Ta byla iš tiesų buvo garsi tuo, kad ją labai tyrė daug metų ir netgi po tos bylos baigties jau ją tyrė. Ta byla yra susijusi su Evansu. Žmogui įvykdyta mirties bausmė. Taip, su Evansu, kuris buvo apkaltintas šeimos narių nužudimu. Ir jam, taip kaip jūs minėjot, buvo įvykdyta mirties bausmė. Ir netgi po mirties bausmės dar apie tą bylą buvo ilgai kalbama. Ir tiesiog ten esmė ta, kad buvo kalbos objektai rašyti protokolai. Apklausų protokolai. Taip, apklausos protokolas, buvo jų 4, man atrodo, ir kalbos specialistas, gal priminsit pavardę dabar. Ne, čia nėra svarbiausia. Kalbos specialistas būtent pažiūrėjo į tuos laiškus, būtent tą ekspertizės, kurią jūs čia kalbat prasme. Taip, būtent atliko, galima sakyti, autorystės tyrimą ir nustatė, kad tie protokolai ne to asmens. Reiškia, jie, nežinau, buvo kažkaip sufabrikuoti arba buvo netgi neapklausęs tas žmogus. Na, ten reikėtų iš tiesų atsiversti tą bylą ir perskaityti, jeigu yra įdomu, netgi yra parašyta į visą, suradusi netgi aprašyti ir tie patys požymiai, kurie buvo nustatyti, kuriais remiantis buvo priimta ta išvada, kad būtent ne to Evanso ten buvo rašyta, ne to Evanso kalba ten buvo užrašyta tose protokoluose. Bet vėlgi, ši byla man šiek tiek kelia tokių, kaip sakant, klausimų, nes dabar įmant autorystės ekspertizę, ar tas objektas, apklausos protokolas, apskritai yra tinkamas atlikti autorystės ekspertizę, nes ir Samanta, tu žinai, kad yra tam tikri reikalavimai mūsų tyriamųjų objektų, kurie būtent, na, kad
kaip pasakyti, kurie leistų atlikti tą ekspertizę. Nes ne visada mes galime atlikti autorystės ekspertizę. Ir šiuo atveju protokolai, jie labiau yra vis tiek to administracinio pobūdžio, tos būtinės kalbos nelabai yra, ir be to jie yra užrašomi kito asmens. Ne pats asmuo pildo protokolą, bet jis tiesiog pasakoja ir tyrėjas šiuo atveju užrašo jo kalbą. Tai realiai tik tais turinys turbūt sutampa, o jau ten formos dalykai gali ir kažkaip kitaip užrašyti, pataisyti, kaip jam gražiau. Taip, bet ši byla į istoriją, vien dėl to sakau, kad tai buvo atlikta autorystės ekspertizė ir pirmą kartą buvo panaudotas tas. Nu, žodžiu, suabejota buvo taip, iš teksto taip. Parodymais. Tas Evansas buvo neišsilavinęs žmogus iš tikrųjų, bijau čia žodį dabar pavartot, kad mane nors jau bukas žmogus. Ir jis taip kalbėti, kaip tuose protokoluose surašyta, negalėjo. Vadinasi, parodymai buvo perkurti tyrėjų ir teismas, bet kuris šiandien būtų suabejojęs tais parodymais, kalbų nėra ir nebūtų nuėjęs iki mirties bausmės, o kai parodė vėlesni įvykiai, atsirado ir tikrasis žudikas. Va. Taip, taip. Tai yra lingvistinė ekspertizė šitoje vietoje, prasideda maždaug nuo 7-ojo dešimtmečio praėjusio amžiaus. Ir va, šiandien mes tai turime. Vėl tokia teisinė pastaba, nepereikime į teisės lauką. Mes lingvistai. Va čia šitą reikia visada akcentuoti ir visada pabrėžti, nes ir teismas labai, to nemėgsta. Taip. Taip, čia labai tas matosi šmeišto bylose. Nes tam, kad pasakymas būtų šmeištas, jisai turi atitikti šiaip tris tokias kaip sąlygas, ar ne? Pirmiausiai, tai turi būti pateikiama neigiama informacija. Taip sakant, kad tu esi labai geras darbuotojas, tai čia negali būti šmeištas, nes tai yra teigiama. Tada tai turi būti suformuluota kaip konstatuojamojo pobūdžio, o ne kažkokia nuomonė, na, kad ir tu durnas, tai irgi nėra šmeištas, nes, na, kaip tu patikrinsi? Čia toksai vertinamojo pobūdžio. Taip, čia yra vertinimas. Tai yra vertinamojo pobūdžio. Ir trečias yra dalykas, kad turi netitikti tikrovės. Ir va čia jau teismo lingvistai, taip sakant, sustoja ir palieka šitą vertinti teisininkams. Bet jūs praleidžiate tokį labai įdomią sąvoką teisinę, kuri lingvistinė prasme yra svarbi – difamacija. Tai yra tiesos pasakymas, tiesos, bet ta tiesa yra ne visai gera. Ką tik mes šnekėjome apie žmogaus, pacituokit, ant sienos užrašą. Kad Jokūbas, pavardės nesakysiu, turi mažą penį. Va, viešai užrašyta. Taip, viešai užrašyta, buvo Vilniaus centre, netgi sakyčiau. Ant sienos. Ant sienos, taip, ir tas žmogus iš tiesų perskaitęs tą užrašą, jis galėtų kreiptis į teisėsaugą ir sakyti, kad galbūt čia yra šmeištas. Bet jeigu tiesa, kas nors pamatuos ir nustatys, kad tai tiesa. Na, aš kaip ir minėjau, čia tik jautri tema, manau, vyras, tai galima kreiptis ir dėl paties įžeidimo, tiesiog orumo pažeminimo. Taip, tik tais tada jau bus nebe pagal baudžiamąją, pagal civilinę tvarką. Ieškinį, taip. Šiaip dar galiu, prisiminiau vieną istoriją, galiu papasakoti tokia juokingesnė irgi apie neigiamą informaciją ir teigiamą informaciją, kaip minėjo Samanta. Čia kažkada prieš kelerius metus. Mano viena kolegė, kuri yra vyresnio amžiaus, atėjusi su manęs, sako, Miglė, žiūrėk, čia yra bet, tiriamasis pasakymas. Sako, aš nežinau, sako, ar čia yra tas neigiamos informacijos ar ne. To sakinio aš dabar nepacituosiu, bet ten esmė buvo ta, kad asmuo, parašyta, kad asmuo užsiima veiklą susijusią su trim iksiukais. Ir manęs klausia, sako, Miglė, ką čia reiškia? Sako, ramiai. Sakau, tik negooglinkit trijų iksiukų. Sakau, ypač darbinėme kompiuterėje, sakau, nereikia, sakau, nes manau, kad ir žiūrovai žino, ką tai reiškia, tai iš tiesų 3x yra pasaulinėme tame kontekste, jie susijęs su pornografija. Tai domenas, kuris yra susijęs su pornografinio pobūdžio turiniu. Ir ką tai reiškia, na, jeigu jau apie asmenį kalbame, kad jis užsiima tą veiklą, na, tai čia žinoma, kad čia bus neigiama informacija. Dar būtent ten tai buvo parašyta labai taip, kaip pasakyt, tvirtina, kad tikrai jis užsiima tą veiklą, tai tiesiog tikrai buvo neigiama informacija. Čia tokia iš linksmesnių istorijų.
Taigi, mėlyji radio klausytojai, Žinių radio ir Vilniaus universiteto filologijos fakulteto laida prie Smetono su jumis kalbasi apie teisinę arba teisminę arba juridinę lingvistiką ir jos buvimą mūsų gyvenime dvi šaunios pašnekovės – Miglė Keturkienė ir Samanta Kietytė. Mes priversti išeiti į pertrauką, tai ir darome. Po pertraukos tuoj sugrįšime. Prie Smetonos. Grįžtame po pertraukos, tai Žinių radio ir Vilniaus universiteto filologijos fakulteto laida prie Smetonos svečiuose. Lietuvos teismo ekspertizės centro lingvistikos teismo ekspertė ir Vilniaus universiteto filologijos fakulteto absolventė Miglė Keturkienė ir lygiai tokia pati teismo ekspertė Samanta Kietytė. Taigi, komentarai. Bjaurus dalykas. Už juos, kaip mes žinome, jau galim ir nuteisti, ir nubausti. Va čia visai neseniai skaičiau, atimė kompiuterį, skyrė baudą ir dar kažkiek laiko paskyrė daboklis. Kad aš suprantu, visokių dalykų būna. Ką jūs manote apie komentarus? Juk yra žodžio laisvė. Mes galime rašyti tikriausiai, ką norime. Tai mums garantuoja, užtikrina Lietuvos Konstitucija 25 straipsnis. Mes turime be jokių apribojimų teisę skleisti savo nuomonę, įsitikinimus ir taip toliau. Bet va staiga paskleidžiau įsitikinimus ir šitau baudžiamoji byla. Kaip čia yra? Taip, iš tiesų, nuomonės laisvė yra pas mus saviraiškos laisvė, kaip sakant, bet vėlgi žmonės, kaip ir minėjau pradžioje, jie pamiršta, kad ne tik tai veiksmais galima nusikalsti, bet galima nusikalsti ir tą pačią kalbą. Ir komentarai tą parodo, iliustruoja labai puikiai, nes žmonės galvoja, kad jie gali rašyti viską, ką jie galvoja, bet iš tiesų, na, taip paprastai kalbant, reikėtų tiesiog, kaip čia pasakyt, remtis tuo pagrindu, jeigu nenori, kad tave pastebėtų, tarkime, policija. Moralės policija ir kalbos prižiūrėtojai. Tai tiesiog reikėtų laikytis paprastų principų, tai vienas iš jų tiesiog pagarba vienas kitam. Nes vėlgi, rašant komentarą arba išsakant savo nuomonę, mes renkamės tam tikras kalbinės priemonės. Tai nuo tų kalbinių priemonių pasirinkimo iš tiesų atsiskleidžia ir mūsų intencijos. Jeigu mums kažkas nepatinka, tai nereiškia, kad mes negalim sakyti, kad mums nepatinka. Mes galim tą sakyti, bet kaip mes tai išreišime, tai čia vat nuo mūsų ir priklauso. Nes, na, tarkime, jeigu aš pasakysiu tiesiog, kad man nepatinka tas ir tas, tai čia viskas yra gerai. Bet jeigu aš pasirinksiu tokias kalbinės priemonės, kaip, tarkime, dar įvardysiu tos asmenys, kaip nors, na, tokius, na, Samanta gali pasakyti, žeminančiais. Epitetus, tarkime, pavyzdžiai, ten kokia išgama, ten, nežinau, dar koksai. Visi necenzūriniai žeminantys. Tai tie visi niekinantis, tokie menkinantį atspalvį turinti žodžiai. Tai jie jau rodo mūsų intenciją, kad mes ne tik tai norime savo tą požiūrį išsakyti, kad mums nepatinka, bet mes norime ir pažeminti tą asmenį. O pažeminimas asmens, niekinimas asmens jau užtraukia baudžiamąją atsakomybę. Tai, kaip ir sakiau, na, reikėtų tiesiog gerbti save, gerbti kitą. Ir jeigu jau komentatorius abejoja, tarkime, na, čia aš rašau tokį komentarą ir galbūt čia mane pastebės, tai tiesiog ramiai perskaityti ir pritaikyti jį savo. Ar norėtum? Vat... Paprasta krikščioniška taisyklė. Taip. Nedaryk kitam taip to, ko pats nenori, kad su tavim daryti. O beje, kalbant apie tą žodžio laisvę, tai nu, aš raginčiau tik nepamiršti, kad toje pačioje konstitucijoje yra išlyga. Ir taip, šiaip nei viena laisvė nėra absoliuti, išskyrus gal laisvė gyvybė, ten nėra jokių išlygų. Yra išimčių ir dar kiek? Būtinoji gintis. Yra, žinok. Arba karo veiksmai. Taip, žodžiu, nėra išimčių. Visos teisės, visos laisvės turi tam tikras ribas. Ir tos ribos yra ten, kur prasideda kito asmens teisė. Aš turiu žodžio laisvę, aš tarsi galiu čia šnekėti, ką noriu, bet kitas žmogus turi teisę, nežinau, gyventi Lietuvoje be baimės, išlaikyti savo orumą, kad apie jį nebūtų, nežinau, ten šmeištai kažkokie skleidžiami, kad jam nebūtų grasinama. Ir, na, tai irgi yra to žmogaus teisė, ir štai čia ir yra ta turbūt riba. Taip, nes laisvė eina kartu su atsakomybe. Žinoma. Nu, jeigu aš pasakysiu, man nepatinka čigonai dėl jų gyvenimo būdo apibendrinto, tai greičiausiai nieko. Ne, bet jeigu pridėsiu, todėl imkim ir nušaukim juos.
Tada jau ne kažką. tada jau būsite pastebėtas to policininko, kaip jis ten vadinasi. Koks virtualaus patrulio jau galit būti pastebėtas ir jau galite užsitraukti baudžiamąją atsakomybę. Žodžiu, teisingai, žodžio laisvė ji yra, bet ji nėra absoliuti. Nepažeiskime kitų žmonių laisvių ir nelinkėkime ir nekalbėkime apie žmonės tai, ko nenorime, kad kalbėtų ir linkėtų mums ir kalbėtų apie mus. Va čia yra svarbiausia turbūt taisyklė. O ar mes ten nusikeikiam, ar mes mandagesni esam, ar mažiau mandagus, nu tai čia yra moralės ir paties autoriteto reikalas. Samanta, klausimų turime. Taip, mes čia turim Damicelės tokį labai ilgą klausimą, tai aš atsiprašau, aš jo viso gal neperskaitysiu, tiesiog esmę. Tai žodžiu, jie prašo tokią situaciją, kad sėdėjo su draugais ir pradėjo taisyti jų kirčiavimą. Kodėl, Damicelė, nereikia taip daryti. Ir ištarusi žodis nežvirblis gavo atsaką, žodis žvirbliu išskridęs kumščiu į veidą grįžta. Ir ji klausia, ar čia galima traktuoti kaip grasinimą ir ar ji gali kreiptis į kažkokias institucijas. Ką tu manai, Miglė, apie tokią situaciją? Žmogus laisvas kreiptis į institucijas bet kokiu atveju, bet šiuo atveju, jeigu jau eitumėm link tyrimo dalies, tai tas pasakymas, ką gavo ten, kad kumščiu grįžta, jis turėtų būti visų pirma užfiksuotas. Tai reiškia, arba turėtų būti garso įrašas, vaizdo įrašas netgi gali būti. Arba užrašytas, tarkime, galbūt tas atsakas buvo kaip raštelis. Tada taip. Taip, turi žodžiu būti konkretus įrodymas. Taip. Jeigu aš šiaip papasakosiu, vat man jisai sakė taip ir taip, tai... Taip, čia jau perpasakoti būtų pasakymai, kurie iš tiesų mums netinka, nes žmogus perpasakodamas jisai prideda ir savo kažkokių, nežinau, žodelių, kurie gali iškreipti tą visą kontekstą. Taip. Kitas taip. Klausimas. Dar turime tokį, ar galite paminėti kokią nors garsesnę bylą, kuri buvo laimėta žodžio laisvės pagrindu ir ši savoka reiškia įstatymiškai Lietuvoje. Čia keistai truputį suformuluotas, bet žodžiu, kokių garsesnių. Žodžiu, ar visus nusišnekančius nubaudžia? Čia iš tiesų priklauso nuo teisėsaugos pareigūnų. Nes vėlgi, mes duodame išvadą, kaip kalbininkai, mes nesimame spręsti, kaip teisininkai, ar tas žmogus kaltas ar ne. Mes tiesiog pateikėme išvadą, o jau kaip teisme būna, kokias teisėjai priima nutartis sprendimus, čia jau, kaip sakant, na ne mūsų kompetencija yra ir visokių tų baigčių yra. Tai čia aš galiu paminėti bylą, žymę. Mums žinomas visiems veikėjas Šustauskas buvo suimtas ir policininkai paklausė, kas kelnėse. Atsakymas, nu ir žinote, kas toliau ten. Policininkai kreipėsi į teismą už įžeidimą pareigūnų ir teismas išteisino, nieko čia jis blogo nerado. Na, kaip paklausė, taip atsakė. Taip, kaip paklausė, taip atsakė. Jeigu jis būtų taip pavadinęs pareigūną, tada galbūt kitaip. Taip, galbūt. Taip, dėl pareigūnų taip ir kitos bylos ateina pas mus, tai iš tiesų norėčiau dar komentatorius irgi perspėti, kad na, pareigūnų irgi neverta žaidinėti, nevalia jų žaidinėti, nes jie taip pat yra žmonės, o žmonių žaidinėti apskritai na, negalima. Čia apskritai noriu pasakyti dar vieną dalyką, kad jeigu mes raginame, mes nepamirškime, kad kalba turi baisiai daug įvairių raiškos priemonių. Nėra tik liepiamoji nuosaka, ką nors nušauk, pastumk, nusižudyk ir panašiai. Nėra tik liepiamoji nuosaka, reiškiama, tai reiškiama pačiom įvairiausiai būdais. Pavyzdžiui, vestuvės šaukiu kartu. Ką aš darau, ragino ar ne? Aišku, kad raginu. Ir ką raginu, kontekste. Pakelti taurelę ir pasibučiuoti, pakelti taurelę ir išgerti. Arba šaukiu pavojus. Ką aš darau? Raginu reaguoti, jeigu gaisras yra vienaip, jeigu ten šaudo kitaip ir panašiai. Tai yra raginimai, yra įvairiausių formų. Arba geras indėnas, tik miręs indėnas. Žymaus amerikiečių karvedžio posakis, čia yra grasinimas ar ne. Jeigu apie indėnų šnekam ir ten apie tų kraštų realės, tai čia, aišku, yra kiti dalykai. Jeigu mes įdėsime vietoj indėnas, ką tik minėta LGBT žydas čigonas negras, iš karto mano galva, čia jau yra grasinimas. Ar ne? Grasinimas, nežinau, bet... Raginimas, susidoroti.
Su to raginimu irgi yra labai įvairiai. Matot, yra kartais žmonės rašo, kad tarkime reikia numesti atominę bombą. Tai vėlgi, na... LGBT eitynių, pavyzdžiui. Atominė bomba. Ar kiekvienas žmogus turi pas save atominę bombą? Na, čia jau iš fantazijos ryties yra. Ar tai raginimo kalba? Na, galima galimybė atsakyti. Galimybė raginimą įgyvendinti. Taip, bet pavyzdžiui, ar jisai tikrai imsis tų veiksmų? Mes ar kas nors gali imtis tokių veiksmų? Taip, jis negali, galime... nes neturi jis tos bombos. Taip, mes galime atsakyti, kad tai yra tiesiog, na, nėra tų konkrečių veiksmų, kuriuos jis ragintų imtis. Bet tarkime, jeigu naikinti, ten jos reikia, tai vat, su tuo naikinti, žodžiu, irgi labai yra įdomu. Čia toks atvejis buvo ir aprašytas ir žiniasklaidoje, kad naikinti žodis, jisai tarsi, na, na, ką jis čia blogo reiškia. Bet jeigu pažiūrėtumėm į žodyną, tai pirma reikšmė yra daryti, kad žūtų, išnyktų, nebūtų. Na, tai naikinti šiuo atveju, jeigu mes rašome apie pažeidžiamą grupę, na, tai naikinti būtų sinonimas, kaip ir jos žudyti. Na, kad jų ir aš čia remčiausi ne tik žodynų, o labiausiai tai istoriją reikia remti šitoj vietoj. Turim taip. Žydų istoriją, turim čigonų istoriją karo metų, kur naikinimas buvo tikrąją žodžio prasme. Taip, taip, esam taip. Pastebėję, kad vienas iš tokių, nežinau, naratyvų komentatorių, kad jie labai mėgsta taip pritraukti tą visą istoriją ir vėl kalbėti, kad gal reikia Hitlerį sugražinti, gal reikia dujų kamerų. Tai tai čia irgi toksai gan, na, dažnas. Taigi, mielos kolegės, po paskutinį žodį. Taigi, juridinė lingvistika. Žodis išskrenda žvirblių, o parsklenda jaučių sugrįžta. Komentaras jūsų paskutinis. Na, iš tiesų, norėčiau palinkėti, kad žmonės būtų, kaip pasakyti, draugiškesni vienas kitam, empatijos, pagarbos vienas kitam. Ir tiesiog, nepamiršti, kad laisvė yra kartu ir atsakomybė. Ir jeigu jūs to nepamiršite, mes turėsim mažiau darbo. ir galbūt jūs atleis. Taigi, mėlieji žiūrovai, jūs klausėtės laidos žinių radijo ir Vilniaus universiteto filologijos fakulteto prie Smetonos. Dalyvavo laidoje Lietuvos teismo ekspertizės centro lingvistikos teismo ekspertė Miglė Keturkienė ir doktorantė Samanta Kietytė. Galvokite, ką šnekate. Tai svarbiausia. Iki. Prie Smetonos.